Nu, mergaitė nulipdė dar vieną sniego senį. Gerai, jau du bus. Na, iš paskutinės poros komentarų visose socmedijose pas mane panašu, kad žmonės nori mane nulinčiuoti, nežinau, prikalt prie kryžiaus ar dar kažkaip. Tai kas nežino, papasakosiu situaciją. Sėdžiu prieš ne praeitą, bet už praeitą naktį vakare prie kompo ir kirčiu jau vuvu. Ir aš jau žinau, kas įvyko. Atsisuku. O čia nais. Ant pievos. Nu, buvo, žinoma, sniego dvigubai mažiau, negu dabar yra. Žodžiu, jo ant pievos, ant žolės, ant kiemo. Įstrigęs prijusas. Ne tas prijusas, ne tas taksioras, nes... Jau man patinka, kaip šitą istoriją skamba, kad jau nubaudžiau ir įžeidinėjau taksiorą ar tai bolto vairuotoją. Nei tas jisai nebuvo. Ir žodžiu, įstrigęs, išmalęs kiemą, išvažinėjęs ir jau niekaip nesugebintis išvažiuoti. Man taip užvirė kraujas dėl to, kad buvo vietos ir prisiparkuoti, ir atbuliniu apsisukti, ir išvažiuoti. Blogiausia atveju, kad ir atbuliniu išvažiuoti. Tai ne, nusprendė užvažiuoti ant kiemo, apsisukti ir išvažiuoti. Ir man taip užvirė kraujas, nes tai man pačiam yra pati šlikščiausia vairuotojų grupė, kurie važiuoja per bet ką, per bet kur, bele kaip. Svarbu, kad jie išvažiuotų. Važiuojam bele kaip, išvažiuosiu, bus gerai. Ir man taip kraujas užvirė ir aišku, aš iškviečiu policiją. Nes jeigu tu nemoki normaliai išvažiuoti iš kiemo taip kaip atvažiavai, tai kokio velnio tu čia darai? Aš nusileidžiu, apsirengiau striuką, nusileidžiu ir sakau, kas čia vyksta, ką tu čia darai? Nu tai sako, va, užklimpau. Ir aš sakau, tu ką, ta prasme, nematai, kad čia nais kiemas? Ne, tai sako, prisnigta ir panašiai. Ir aš suprasčiau, jeigu tai žmogus būtų visiškai nekaunietis, tai aš iš karto jo ir paklausiu. Sakau, o tu čia vietinis, ne vietinis, pirmą kartą Kauno kiemuose? Tai jeigu jisai būtų atsakęs, kad taip, tai aišku, būčiau žmogui padėjęs, išstūmęs ir važiuok savo laimingas, nes nu tikrai čia, jeigu ne vietinės, tai jisai nežinos, kokie yra Kauno kiemai, jeigu jis ten kažkur iš Jurbarko. Ne, sako, vietinis ir panašiai, tai sakau, tu ta prasme, tu rimtai, čia ta prasme, tokią šlangą apsimetinėjai. Nes jisai sako, aš galvau, čia mes asfaltuota kokią nors aikštelę, ta prasme, aikštelė, jo, asfaltuota aikštelė su augalais ir medžiais. Ta prasme, kur mašino statosi, ten statosi. Ir aš jam sakau, jeigu čia būtų aikštelė, nesvarbu kokia, čia jinai būtų pilna automobilį žmogau. Ir iš daug komentatorių supratau, kad aš vos neturėjau jam padėti, išsistumti, paploti per petį, šaunuolis ir važiuok namo. Išorėj pusė kiemo, įsmigai, visur žemė pridrapstyta, iššartas kiemas, žolė ir gerai, padėsiu, aš tau įstumu, paryk. Tai va, aš šito dalyko nepateisinu. Ta prasme, kaip aš atsakau prieš policiją, prieš gamtosaugą, prieš pasieniečius už sąmonės, nesąmonės, ką aš pats padarau, tai tegul tokie šlangos vairuotojai, kurie važiuoja per bet kur, kad tik išvažiuotų, tegul irgi atsako. Ir jeigu čia kažkas tikisi iš manęs, nežinau, atsakymo, atsiprašymo, kodėl, ta prasme, kažkokio teigiamo žmogaus pateisinimo, ką jisai padarė, tai žinokit, man net per nago juodimą nesinori nieko atsakyti teigiamą. Ir dar liūdniausia, kad 40 žmonių man rašė, o tai kas čia yra ant žolės apsisukinėti, sako, aš irgi apsisukinėjau ant žolės. Tai man čia tas tikrai yra liūdniausia, kad tą žmonės pateisina. Žinau, kad aš irgi ne viską idealiai padarau ir aš pridarau nesąmonių, bet ta prasme, man važiavimas ant žolės tikrai yra... Čianais. Ir jeigu tu žmogau tą darai, tą išsikalinėji vien dėl savo patogumo, nu sorry, aš bet kokiu atveju kviesiu policiją. Kaip žmonės kviečia policijai, skambina gamtosaugai dėl mano darbų, už kuriuos aš dažniausiai ir atsakau, tai tokie vairuotojai irgi niekad nepasimoko ir jie važiuoja kaip jiems patogiausia. Tai sorry, čia šitas yra įsitikinimas man jau nuo mažos vaikystės. Aš jau kai pamatau mašiną ant žolės ar važinėjant per žolę, man jau yra kirvis. Tai čia auditorija, nenoriu nei aš kažką įrodinėti, nei jums, aš nenoriu, kad jūs man kažką įrodinėtumėt. Tiesiog čia yra mano pozicija, kuri bet kokią atveju niekad nesikeis. Aš galiu jums nepatikt, bet šitam dalyke ir šito istorijoje tai visiškai dedu tašką. Buvo daug minios, kuri nepalaikė mano sprendimo, buvo kuri palaikė. Verdiktas toks.
pamatau už mašiną ant žalės, apsisukinėjant ant žalės, nesvarbu, ką darant ant žalės, jeigu tu turi ploto, asfaltuoto ploto tą padaryti saugiai, bet reikėsi tiesiog per žolę, sorry, aš vis tiek kviesiu policiją ir čia yra taškas šitoje istorijoje, viskas, aš daugiau neturiu ką papasakoti. Grįžtame į eilinį vlogą. Šiandien įsigijau rišamos kates, tai iš dalies vienintelės katės, kurios tinka mano batom, nes kitos yra automatinės, kitos pusiau automatinės, bet tiek nei tos netinka mano batom, nes mano batai yra tokia labiau universalus, o šitos rišamos katės tinka, nu, iš dalies ant bet kokių batų, kurie turi kietą padą, nes minkštas padas jis lenktų, tai va, turim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dygių. Gal yra koksai toksai mini niuansas iš tom katėm, kad šitie du nėra skirti kalimui į ledą ir kopimui. Net yra instrukcija, kad šitos katės taip neveikia. Pagalvojau, kada jeigu ne dabar yra geriausios sąlygos išbandyti kates, nes sniego daug, jis minkštas. Aišku, ant kieto sniego būtų dar įdomiau išbandyti, bet šiaip tai žiauriai smagiai, ta prasme, jokio praslydimo, eik kiaurai kaip tik nuis nori, nes pradžiai užkopiau be kačių, tai taip, nu slido biški batai, su katiem tai labai gerai sminga. Ir šitas kalnelis iš tiesų vienintelė vieta, kur galiu išbandyti, nes paskui tenais aikštelė, o katės geriau, kad nu nesidaužytų į kažkokį kitą kietą grindinį, nes nu vis tiek jos dabar gan pakankamai užgalastos, aštrios, smailios, tai sniegas yra idealu, kol nepasieka kažkokio akmens. Super, komfortiškai, nes biškį bijau dėl to ryšamų, nežinojau, kiek jos tvirtai laikosi, bet atsitaikiu pagal savo batų dydį, kem penktą. Nu va, vilka mini vilka čia. Tik kad džipuką išstūmėm, užstrigęs buvo. O, sakau, šaika, aš su katėm, galim ištestuot. Tai iš kartų išstūmėm, bet biškį atsilaisvino ir bebėgant nukrito. Vadinasi, reikėjo stipriau dirželius užveržti, bet žiauriai gerai. Prasmės, sukabinimas 10 tūkstančių. Aišku, nebūčiau džipuko stūmės padėjęs, tai turbūt gal ir nebūtų iššokus ta. Katės su mano tiesiog mano pačiu svoriumi. Tai žodžiu, viskas good. Sveria nedaug. 750 gramų abidvi. Tai iš tiesų šitos pačios lengviausios, nes tos pusiau automatinės, ant tų jau specialių kopimo batų, tai svoris prasideda kilogramas, kilogramas 50 gramų. Na žinot, alpinistai kiekvieną gramą skaičiuoja. Nežinau, kiek tiksliai bus ugnikalnių, kur viršūnėse bus sniego. Bet iš tų 13 tikrai, kiek žinau, keletą bus 2, 3, gal daugiau. Tai bet kokiu atveju reikia, nes aš tuos ugnikalnius planuoju kopti vienas, be jokios organizacijos, nes jie nu nėra sudėtingai įkopiami, bet va, kačių reikia. Tai geriau jau savo turėti, ir šiaip kažkaip fainai savo turėti kates. O, vandenukas nubėgo. Viskas.
Aišku, galėčiau bandyti kopti į tas snieguotas vietas be kačių, bet rizika. Rizika, nes blemaškis lysi dar kažkur. Plius būna ir ledynų, būna properšų ten tokių po 20 metrų. Tikrai ne vienas yra alpinistas nugarmėjęs. Aišku, čia labiau gal kalbama, kai kopiama einama per ledyną konkrečiai. Tai ten jau būtinai 3 žmonės, kad padėtų ištraukti kažkur vieną įkritusi. Kiek žiūrėjau į tuos ugnikalnius, tai tokių vietų nu nelabai yra. Gali eiti šortkutais, sutrumpinimais per ledynus, bet nu aš tokio nesirinksiu variantą, nes kadangi vienas keliausiu. Jeigu eičiau kompanijoje, tai būtų visai įdomu. Tada per ledyną eit su katėms, susikabinus karabinais, šniūrais. Tada ir saugo ir visa kita. Tuo pačiu Norvegijoje kaimyniau ir tenais, kai aš buvau prie to ledyno, tai man Richardas pasakojo, kad jo viena lietuvaitė su grupe ir jai batas atsirišo, atsisegė, truputį po jo šoną pasitaisyti, užsirišti batą ir piu, viskas prasmego ir ten jau, ir ten nėra ką gelbėti, ten viskas įstrigo. Ir ne tai, kad įstrigo, ten nugarmėjo žemyn. Tai va žodžiu. Tai iš tose situacijose katės negelbėjo, bet gelbėjo karabinai ir komanda ir virvė. Aš per ledynus, jeigu eisiu, tai tikrai eisiu per su grupė, su organizacija kokia. Nes vienam tai, nu, iš dalies kaip ir savižudybė. Tai pačioje Norvegijoje, jeigu, gal ne visur, bet žinau, yra ledynai. Tas pats, kur kopiau į Galhopigeną, aukščiausią viršukalnį Norvegijoje. Ir ten vietiniai sakė, jeigu kopi ir eini, yra du keliai, ir jeigu eini per ledyną vienas, tai iš karto atskrenda sraigtasparnis, tave surenka ir susimoki, man atrodo, 2500 eurų. Ne tai, kad bauda, bet tą mokestį sraigtasparnio, kad tave paėmė. Tai, žodžiu, čia rimti dalykai, gyvybės ir mirties klausimo dalykai. Katės taip pat gali būti gyvybės ir mirties klausimo dalyka, kai jau būsi pavojingose situacijose, tai šitie gelbėjo. Dabar jau turbūt galiu pilnai sakyti, kad pasirūpinau įrangą, tai ko reikia. Blogiausiai atveju kažką čilėje dasipirksiu, jeigu būsiu kažko pamiršęs. Tai dabar kitą savaitę biletai. Taip pat rytoj turėsiu skambuti dėl visų karantinų. Kokia yra situacija Čilė ir panašiai, kokios karantino sąlygos, kiti dalykai, tai rytoj va, turėsiu daug informacijos apie tai, tai va, pasidalinsiu su jumis ir tikiuosi viskas bus good ir na, kad šalis neužsidarytų svarbiausia, jau kai atskrisiu, tada bus ok. Čiau ir susimatysime rytoj. Peace.